Įspūdingas iš tikrųjų, tai ruošiamės labiau negu įprastai, bet automobilis paskutinės tris treniruotės visiškai nevažiavo, tai nevažiavo po du ratus ir statėm į garažą vėl tvarkyti. Tai buvo streso, bet labai gerai, kad yra tokia paros metas kaip naktis. Tai per naktis pasirašėm, turim du bolidus šiais metais, tai jeigu viena kažkas labai tragiško atsitiks, tai turėsim kitą. Arba visos mėsos, kaip mes vadinam, arba bus pakeitim. Įspūdžių daug, nuotaikos. Nerimas. Dabar jau yra nerimas, nes iš tikrųjų 4 metus mes turėjom pergalimus, laikom užvodimo su komanda ir šiais metais pakalbėjom, kad nu, negali visą laiką taip sektis. Tai labai bijom, kad šitį metai gali būti tie, kur kažkas nutiks, bet aišku, tikimės geriausia, kad fortūna su mumis draugaus viskai.